Vieną žiemos rytą, kai žvaigždės dar švietė danguje, bet jau buvo pats laikas pabusti, robotukas Robis išgirdo žadintuvo garsą ir iš karto atsikėlė. Robis dažniausiai atsikėlęs taiso įvairias žaislinės mašinas, tačiau šiandien jis turėjo kitokių planų. Pirmiausiai jis pasižiūrėjo į savo mažą šunį Pupę, kuris mieguistyje atsimerkė ir pritūpė šalia lovos, ir į savo žuvytę Kukę, kuri plaukiojo ramiai akvariume. Pamaitino savo augintinis ir pagalvojo, kad jam labai liūdna, nes jis buvo vienintelis robotas savo kaiminystėje, o kiti robotai gyveno toli. Tačiau šiandien buvo ypatinga diena. Pradėjo snigti, todėl Robis nusprendė išeiti į lauką. Sniegas buvo baltas ir purus. Ir viskas atrodė pasakiškai gražu. Puiku, laikas žaisti su sniegu, pagalvojo Robis ir pasėmė rogutes. Išbėgo į kiemą ir nuvažiavo iki kalniuko. Staiga, kai jis ruošėsi čiuožinėti ant kalniuko, išvydo kitus du robotus. Jie buvo panašūs į jį, mažesni, bet tokie patys žaismingi ir energingi. Robotas priėjo prie jų susipažinti. Ir visi trys robotai pradėjo smagiai žaisti. Jie čiuožinėjo nuo kalniukų bei juokėsi iš visos širdies. Kiekviena minutė buvo kupina linksmybių ir nuotykių. Robis jautėsi laimingas, nes pagaliau turėjo draugų. Tarp žaidimų jie dalijosi įvairiomis istorijomis apie tai, ką mėgsta veikti. Laikas prabėgo greitai ir vakarop, kai saulė jau nusileido, o sniegas tapo dar baltesnis, robotai nusprendė, kad laikas grįžti į namus. Ačiū už smagią dieną, Robi, pasakė jo nauji draugai. Iki kito karto, atsakė Robis. Ir visi trys robotai atsisveikino. Robis sugrįžo į savo namus. Ta vakarą jis sėdo prie savo darbo stalo ir pasižiūrėjo į savo žuvytę Kukę bei šunį Pupę. Diena buvo nuostabi, nusprendė Robis. Ateityje reikia dažniau žaisti su draugais. Ir tai baigėsi dar viena smagi Robio diena, kuri buvo pilna sniego, juoko ir draugystės. O prieš miegą, kaip ir kiekvieną vakarą, Robis pasislėpė po lovą savo mėgstamoje vietoje ir su šypsena užmigo, laukdamas kitų nuotykių.